Likus trims mėnesiams iki Prancūzijos prezidento rinkimų šalies politikoje pakvipo tikru skandalu, dėl kurio aiškintis teko prezidento posto siekiančiam buvusiam premjerui Fransua Fijonui. Paaiškėjo, kad jis dar būdamas parlamento nariu galėjo sukurti fiktyvę darbo vietą žmonai. Penelope Fijon buvo įdarbinta vyro padėjėja ir, pasak spaudos, per 8 metus uždirbo mažiausiai 500 000 eurų. Šios lėšos teigiama buvo išmokėtos iš parlamentinio fondo. Dabar prancūzų žurnalistai domisi, ką tokio ypatingo parlamente nuveikė buvusio premjero žmona. Je vois que la séquence des boules puantes est ouverte. Matau, jau prasidėjo smirdinčių bombų sezonas. Nekomentuosiu, nes neturiu ką komentuoti. Esu tiesiog pasipiktinęs nepagarba ir seksizmu šioje istorijoje. Ar vien todėl, kad ji mano žmona, ji neturi teisės dirbti? Ar moterims leidžiama tik uogienę virti? Galiu įsivaizduoti, kokį triukšmą pakels feministės. Ar ji iš viską nors veikia tame darbe, ponia Fijonai? Žiniasklaida spėja, kad po kuklios namų šeimininkės įvaizdžių pasislėpusi Penelope Fijon iš tiesų jokio darbo nedirbo, bet kas mėnesį gaudavo nuo 7 iki 8 tūkstančių eurų, neskaičius mokesčių. Vėliau moteris esą buvo įdarbinta Fijono draugo vadovaujamame žurnale už 5 000 eurų siekiantį atlyginimą, bet leidinio darbuotojai sako net nematė jos darbe. Nors įdarbinti giminaičius Prancūzijoje nėra draudžiama, abejonės dėl skaidrumo, pasak analitikų, gali pakenkti Fijono siekiui laimėti prezidento rinkimus. Respublikonams atstovauja politikas laikomas favoritu, galinčiu užkirsti kelią į valdžią ateiti ultradešiniųjų lyderiai Marine Le Pen. Gaila, kad taip diskredituojami visi žmonės, kurie dirba parlamente, net jei jie dirba neskaičiuodami valandų. Jis turėtų pateikti įrodymus, kad žmona sėkmingai ėjo tas pareigas. Jei neturi kas slėpti, tegu paviešina visus faktus. Kiti socialistai buvusi šalies premjera gina. Jei darbinama šeimos narys, ar būtinai turi būti fiktyvi darbo vieta? Manau, nemažai žmonių norėtų dirbti kartu su savo antrosiomis pusėmis. Net ir jų vaikai gali būti išsilavinę ir tinkami tokiam darbui. Manau, yra daugybė išimčių. Šiuo skandalu jau susidomėjo Prancūzijos teisėsauga, pradėtas ikiteisminis tyrimas. Prancūzijoje efektyvus įdarbinimas yra nelegalus. Už jį numatoma 5 metai laisvės atėmimo ir 500 000 eurų bauda. Reporterė Olga Nikolaeva.